Ką, komentaras, praktiškai pirmą pusę žiauriai pralošėm, iš tikrųjų paleidom visiškai kontrolę ir jie labai gerai kontroliavo mus pirmą pusę, antroje pusėje. Kažkiek susitvarkėme ir 36-33 antrą pusę sugebėjom laimėti, bet to neužtenka prieš tokią patyrusią komandą. Per pirmas du kėlinius buvo tiesiog žiaurus pataikymas ir dvitaškių, ir tritaškių, ir kaip žinau, komanda ryte treniravosi, kas čia, psichologija ar nuovargis po rytinės treniruotės? Ne, ryte nesportavom, mes ten stipriai, taip, jie stipriai dirba per treniruotės, viskas ok, bet kažkoks yra gal kažkiek baimės, kažkokių tokių dalykų, mes kol įeinam į tą ritmą, mes tokie kažkokie išsigandę pradžiui nepataikom laisvų tų metimų, tikrai nebuvo taip, kad ten viską uždengė, aišku, Dzūkija pasižymi gerą gynybą, agresyvę gynybą. Tas geresnis pataikymas gal būtų kažkiek ir padėjęs pradžiui. Bet ne vien tame problema, yra problema su atkovotais kamuoliais. Pirmoji pusėje net 9 ofensus paėmė, ką mes labai akcentuojam ir akcentavom. Ir turėjo tą padaryti antroji pusėje tik tais 4. Tai įsiklausė, paprasčiausiai reikia pajungti smegenis. Jaunyje šokinėje į tą viršų, ten tokie patyrę žaidėjai kaip Lapeta, Čepukaitis, tas pats Jomantas ar Lukauskis, jie paėma tiesiog niekur nereikia šokti, įrėmė tas alkūnės, susirenka Čepukaitis ištiesęs, nešokęs, susirenka tos kamuolius ir tiek, antroji pusė tą sutvarkėm, bet to neužtenka, reikia visas varžybas daryti. Ar trikdė jūsų puolimą tai, kad jie ištisai kaitaliojo gynybos sistemas, tai aikštė gynėsi, tai asmeniškai? Tai kažkiek trikdo, bet nemanau, kad čia buvo ta didžiulė esmė, tiesiog ar tu asmenį, prieš asmenį ar prieš aikštę, tiesiog kartais reikia ir sumesti tos metimus, labai daug prametėm pradžiui. Tarkiamai, kas nutiko šiandien, nepanašus į save, ne vieno kamulio net kovoja, 4 taškelius pelnė, ar sveikas, gal negaluoja? Sveikas, viskas gerai, nežinau, gal jau biletą nusipirkęs namo, jokų formą sakant, nežinau, sunku, nežinau, kartais sužaidžia, kartais ne, šiandien sekėsi sunkiai jam. Pergalė nebuvo lengva, kaip ir kontroliavome rungtynės, bet tikrai ir buvo sunki pabaiga, bet atsilaikėme, aišku, Prienai keitėsi antroje pusėje žaidimo, turi stiprius gynėjus, jaunas gynėjus. Reikėjo mums ieškoti kažkur tai silpnų vietų. Iš tų 5 žaidėjų, kuris ten yra silpnesnis, jeigu perskaitydavom situaciją. Tai gerai, mūsų naudai baigdavosi rungtynės. O šiaip, pagal statistiką, liktai visi rodikliai mūsų geresni. Ir pataikymas, ir kamuoliai pagrindas laimėti. Ir pagrindas gynyba, 60 taškų praleidom, tai yra normaliai. Galima žaisti ir kaip ir lengviau pergalę pasiekti. Sustabdėt jų lyderį Sargiūną ir buvo didžiulis dėmesys jam akcentuojamas prieš rungtynės? Taip, nes yra du lyderiai, Klejičius ir Sargiūnas, žaidžia toj poziciją. Antroji pusė kartu žaidė, dar sunkiau mums buvo, kai jie kartu žaidžia. Bet maždaug susistatėm gynybą, kaip dengsimės. Tas taisyklės savo ir kaip ir pavyko, ir Klejičius įmetė ten, aišku, 14 taškų, bet visi, kas skaitau, procentas mažiau 50, tai gynyba dirbo normaliai. Ar padėjo jum, ar sutrikdė varžovus tai, kad nuolat kaitaliojot gynybą, tai aikštė gynavotės, tai asmeniškai? Aš nežinau, pas juos reiktų paklaus, bet maždaug manau davė naudos, aišku. Aišku, davė naudos, nes eina žaidimas, jie nori kažkokį daryti, jau tą derinį numušė visą laiką. Jie darys už dviejų atakų gal tą derinį, jeigu nepamirš, kaip žinau, pas krepšininkus būna, jau paskui galvoja, ko reikia dabar žaisti, kai asmeniškai perima, tai toks ir pliusas.